Лабас. Здорово. Андрюс раздевалки. Ач. Долгдар губо? Ой, не пик. Ты неко. Как шлёй? Герой. Тогда герой. Ну-ка, калам. Ну, ики. Давай. Ики. Чао. Kur eini po Ranauskai? Baigiau darbą. O skonus sutaisėjai? Sutaisėjau. Atsirado dar vieną. Nu tai rytoj. Dabar, po Ranauskai, dabar. O, aš tau ir taip dirbu viršvalandžius. Žinoma. Eina. Ei, Baranauskai, tu gal kurčias? Ješi grįžčiau. Tikai, grįžčiau. Ne, dabar žodavau stašą, ar vienas amėjau. Ei, Baranauskai, tu gal kurčias grįžti į darbą? O. Aš susitarė su bronku. Ar tu susitarė su broniu? O aš su klientu. O aš su klientu. Davai dar kartą. Ei, Baranauskai, tu gal kurčias grįžti į darbą? Aš susitarė su broniu. O aš su klientu. Tai mes eisim baseiną. Eisim. Jis tai tikrai neeis. Nu, pasiramink gerai. O ką tu padarysi, man pasiskusi? Pysime. Išsigalęs, išsigalęs, Emilis. Kas dabar bus? Tai kas dabar bus? Ну и гей. Тика милли.